Sveiki, mėlyjei. Taigi, šitas pastatas turėjo problemų esminių. Tai yra pirma problema yra, kad po visų pamatų bėgo vanduo. Pats po grindimis, sakykime, tas plotas visas yra įgilintas apie pusę metro, tai aišku, kaip baseinas po apačia. Ir nuo stogo vanduo bėgdamas, jisai varydavo tiesiai į pamatą. Tas pamatas, tai čia toks pamatas, jisai žemėse sėdis sulindęs ir į jį užpildavo. Ir aišku, tas baseinas užsipildavo ir kildavo drėgmė per rastą. Dabar aišku, drėgmė jau nebekils, nes sumontavom latakus, lietvamzdžius. Tik aišku, šituose galuose reikės įsikasti tranšėją ir nubėgimą pasidaryti. Nes dabar matosi, kad nuo šito medžio visi lapai drimbančiai ir jau ir matau užsipildęs, reikės tvarkyti, kišti, išvalyti. Tai va, subėgo visi lapai. Problema viena įspręsta. Toliau kita problema buvo viduj, kad tas namas rąstinis, jis neturėjo jokio vėdinimo. Tai atlikom, padarėm ventiliaciją. Ten irgi, čia praktiškai visuose galuose. Ir dar kita problema, kad po grindimis nebuvo jokios ventiliacijos, nes rąstas yra blokuojamas iš visų pusių. Tai priėmėm sprendimą, kad pasiūlėm ventiliaciją padaryti kiekvienam kampe. Ten yra ventiliacija. Ten yra ventiliacija. Ir kitam gale yra ventiliacija. Ir padarėm dar įstrižai nuo vieno galo į kitą galą. Taigi pastatas iš karto pradėjo kvėpuoti. Dar atlieksim ozonavimą visam pastate. Čia yra viena vieta, kur labai buvo šlapia ir jinai čia praėjo maždaug apie savaitę. Ir jau matau, kad grindys pradėjo džiūti, nes čia buvo toks didžiulis plėmas šlapumos. Tai matosi, kad šitoj vietoj čia jau pradžiuvo, nes blynas buvo maždaug drėgmės tai nuo čia ir taip atėjo. Tai kažkur apie daugiau negu kvadratas. Dabar matosi džiūsta. Būtent šitoje vietoje išgrėžėm skylę, padarėm irgi ventiliaciją. Čia ventiliacija yra grotelės sumontuotos. Iš anos pusės pagrindinė ventiliacija tai yra čia didžiausio diametro. Oras iškart juda. Ir čia padarėm per centrą, nes čia mažesnio diametro patalpa. Ir apačioj po ventiliaciją. O didesniai patalpoje tai lygiai tą patį principą panaudojame. Kad 4 grotelės grindyse. Ten toliau matosi ozonatorius paruoštas darbams. Įjungsim tuojamės jį. Ir čia įstrižai ventiliacija. Ir kitam gale. Ir kampuose. Dabar oras tikrai cirkuliuoja. Pastate, kad oras cirkuliuotų. Oras cirkuliuos, bet žmonėm dėl to netrukdys. Jeigu maišys, aišku, jie galės ten tą srautą susimažinti, bet iš esmės pastatas labiau reikalingas kaip susitikimams vienkartiniams. Tai nėra, kad žiemą jie čia norės, tai aišku, žiemą bus šalta čia, bet jis ir nėra šildomas šitas pastatas, jo nėra tokia paskirtis. Čia yra tiesiog bendruomenės susitikimams. Tai va, mūsų darbai tokie buvo atlikti.